Sveiki, mėly draugai. Prieš tai rašiau du epizodus apie politinės partijas, buvau apžvelgęs Demokratų sąjungą vardan Lietuvos ir politinę partinę Nemuno aušrą, bet paaiškėjo dėl techninių nesklandumų, įsirašė tik vaizdas, bet neįsirašė mano garsas. Kaip jaučiate, mano balsas užkimęs, 40 minučių prašnekėjau ir visas darbas nuėjo velniop. Todėl nepykit, mėly draugai, likusias partijas apžvelgsiu trumpų šituo vienu vaizdo įrašu, nes tiesiog nebeturiu nei laiko, nei jėgų, nei noro visas ten likusias partijas apžvelginėti. Gana yra gana. Apžvelgti likuvo šitas partijas, Demokratų sąjungą vardan Lietuvos, Skvernelininkai, politinė partija Nemuno aušra, Žemaitaitininkai, toliau Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai, Liberalų sąjūdis, Laisvės partija ir Lietuvos Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškųjų šeimų sąjunga. Kai kurios sisteminės partijos, apie jas nežinau, kad ten daug įsiplėsti, bet nu, pasakykime kelis žodžius apie kitas partijas. Tarkim, yra Skvernelininkai. Jie susikūrė kažkur apie 21 metus, kada Saulius Skvernelis atskylęs nuo Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos, pasiėmė savo buvusį ministrų kabinetą, kuris buvo 16-20 metais, ir kūrė naują politinių pabėgėlių partiją. Čia mano toks yra sąvoka, aš įvedžiau. Šitą partiją pavadinau politiniu pabėgėliu, nes joje telpo įvairių skirtingų politinių partijų nariai. Buvę nariai, jie buvę ir socialdemokratų partijos, ir regionų partijos, net ir konservatorių partijos nariai, yra Gudišauskienė tokie, kas žino, kauniečiai tokie, kas dar žalia valstiečiai ten be abejo. Tai yra ten kokios 5 skirtingos politinės partijos sutilpo ir viskas jiems gerai, viskas jiems tinka, nes ten nėra jokios ideologijos. Nes pagrindinė ideologija yra valdžia ir babkės. Aišku, už viso to Skvernelio projekto Demokratų partija vardan Lietuvos stovė dar tokia įdomi asmenybė kaip Klausas Švabas. Čia yra tikrai rimtas pakankamai dalykas, nes kai kurie jų jaunieji vedliai, 3 partijos nariai, kurie iš tikrųjų akivaizdu, kad darys politinę karjerą toje politinėje jėgoje, tai yra Pikžirdis, kuris buvo anksčiau aptartas, Lukas Savickas ir Virgilijus Sinkevičius. Jie visi baigė studijas 2012-2013 metais kažkodėl Niderlandų Maastrichto universitete. Ir kai kurie tai jaunieji politikai, pažiūrėtas pas Lukas Savickas, kuris eina antrame sąraše numerį, jis įvardina, kad būtent jisai savo visą karjerą atlikęs tose tarptautinio ekonomikos forumo įvairiose struktūrose. Ir mes patys turbūt žinom iš praeities, kad Skvernelis ir Švabas turėjo ganų glaudžius santykius. Tai mes matom surinktą politinių pabėgėlių partiją, kurios nugros stovi struktūros, jėgos struktūros, nes Skvernelis yra jų žmogus, ir jie visi su seniniu palaiminimu bando įžengti į Seimą. Kol kas jokiose rinkimuose jie nepasižymėjo, nei savivaldos, nei Europos parlamento, nei to labiau prezidento, kur jo kandidatas į Jeglinskas, pasirodė ganėtinai apgailėtinai, bet dabar prisirinkė ganėtinai platų tą kandidatų sąrašą, nes jie nemažai žinomų žaliavalstiečių žmonių yra. Sąrašas pakankamai didelis ir išsamus, narė bando šturmuoti Seimą. Kaip jums tai pavyks, aš manau, kad aišku, jie gali tos 5% paimti, bet jie tarp 5 ir 10%. Nes kadangi daug judėjimų ir jie visi viens iš kito vagiai balsus. Tas politinis demokratų tas sąjūdis yra antras dažnai pasirinkimas. Tarkim, tie, kurie balsuoja už socdemus, jeigu jie nebūtų socdemų, balsuotų už Skvernelininkus. Tai jie toks yra patogus variantas. Partija, biudžetinė partija, tokia grinai buvusių politikų ir valdininkų partija, kurioje na, gali tilpti bet kas. Ar tai buvęs konservatorius, ar buvęs socdemas, ar buvęs žaliavalstietis, didelio skirtumo nėra. Na, pas Saulius Skvernelis yra įdomiai pasisakęs, jis yra ganėtinai po Vaitkaus gero pasirodymo prezidento rinkimuose, jis netgi įsireiškė va šitai. Penktą koloną pavadinot rinkėjus, kurie išrinko Vaitkų pavyzdžiui? Taip. Taip, tai yra penkta kolona. 7 kablelis, kiek ta procentų? 100 000 gyventojų. Yra penktoji kolona. Taip, tai yra pagrindas suformuoti penktąjį koloną. Jis pasakė, kad visi balsavę už Eduardą Vaitkų yra potenciali penktoji kolona. Kokios šio žmogaus politinės pažiūros, tai matau, manau, kad tai pakankamai gerai apibrėžė. Lygiai taip pat apibrėžė tas jau politinės pažiūros šito judėjimo, tokio vieno Arnoldo Pikžirnio įsišokimas prieš Eduardo Vaitkaus sąrašo narė. Paklausykime. Taip, taip. Nu, tu milakis. Tu ką rankas nuim? Neliečia. Ne, mane laikas jums, tu mane dar rankas nuim. Nelies mane rankas. Mėla ponia. Kur mėla ponia? Mėla ponia. Rusofašistai jūs.
Eikit jūs, ruso fašistai jūs. Jūs. Iš čia, matau. Jūs išdavikai valstybės. Jūs išdavikai. Taip. Jūs esat valstybė. Kaip jūs manote, ar įvyko kažkoks didelis skandalas po viso šito užpuolimo? Jok. Viso visuomeninė erdvė yra visiška tyla, tai čia tik tai kaip mes patys paleidome tą informaciją ir viskas. Jisai toliau dalyvauja rinkimuose ir viskas yra gerai, tai yra normalu. Reiškia, tos politinės partijos yra normali politika užpuldinėti politinius oponentus ir rusakalbius žmonės. Todėl be abejo šitą partiją reikia vertinti labai ir labai rezervuotai. Lygiai taip pat reikia rezervuotai vertinti ir partiją Nemuno Aušra. Tai yra grinai politinis Remigijaus Žemaitaičio projektas, jisai buvęs Pakso partijų, užaugęs tarp jaunasis paksistas, tarp buvo įsijungę. Ir jis dabar, na, užaugo iki to, kad jisai jau įkūrė savo politinį judėjimą ir siekė, na, įgyti tam tikrą revanšą, nes iš Seimo buvo pašalintas, nes tik jau paspadėjo mandatą, kad nebūtų jam apkaltos, tai jis tikėsi grįžti į Seimą su triušmu ir turėti ten savo frakciją ir be abejo būti saldus saldainiukas tiems, kurie bandys formuoti koaliciją tiesos demų ir dar kažkas čia pagal tas viešasias prognozes. Ten, aišku, irgi yra labai specifinių žmonių, tam politiniam judėjime, irgi yra buvusių konservatorių, yra buvusių iš įvairiausių kitų judėjimų, nes Lietuvoje iš tikrųjų tų kadrų trūkumas yra didelis, todėl natūralu, kad į politinius judėjimus jungiasi arba visiškai nežinomi žmonės, arba tie, kurie pakeitė labai daug įvairiausių partijų. Remigijus Žemaitaitis be abejo irgi yra specifinis žmogus, kitiems patinka, nes jisai, na, moka gerai pakalbėti, paaštrinti, tai daugam tai padaro įspūdį. Bet nepamirškime, mili draugai, kaip išnekė apie tos žmonės, kurie nenori vakcinuotis eksperimentinę vakciną. Paklausykime. Tai asmeniškai, kaip Remigijus Žemaitaitis, tikrai pasisakau už tai, kad būtų privalomas ir kad tai būtų garantuojama valstybės. Dabar paprasto dalyko yra baudžiamoji atsakomybė, baudžiamajam kodekse yra vienas straipsnis. Tas asmuo, kuris sukėlė kitam galimai pavojų ir dėl to galėjo mirti, atsako baudžiamoji atsakomybė. Tai tokiu atveju žmogus, kuris narkime, nesutinka ir nepasiskiepė ir dėl jo kažkokių tai veiksmų gali kitą žmogų ištikti na, nelaimė, mirtis ar panašiai, tai bus elementariai teisiamas už žmogžudystę. Tai reikėtų iš tikrųjų gerai pagalvoti. Čia su liberališkumu. Ką kolegos mano sako, galim diskutuoti, yra gal žmonių grupė, kurie negali, nes organizmas gali nepriimti, gali būti tam tikra grupė, bet nebežaiskim tokiais dalykais. Nu, yra rimtas dalykas, esminis dalykas. Arba mes turim tada visi persirgti, kaip kažkas tai sako, bet aš pasikliaunu ne politikais, ne kažkokiais apžvalgininkais, aš pasikliaunu gydytojais, profesoriais, mokslininkais, kurie dirba ir jie supranta šito skiepo privalomumą. Kitaip tas skiepas būtų nekuriamas, jeigu nematytų jo reikšmingumą. Kai kurie žmonės per kelis metus pamiršta. Vis dėlto kiekvieną dalyką reikia prisiminti. Nėra garantijos, ar ateityje nebus vėl kažkokios vadinamųjų pandemijų. Nėra jokios garantijos, kad nebus kažkokia karo padėtis. Ir žmogus, kuris iš tikrųjų nuo nevaldo liežuvio ir leidžia tokius įsireiškimus daryti, jis yra pavojingas. Jis yra potencialiai yra pavojingas ir neaišku, kas jam tuo metu šausi galvą ir kokį sugalvos vykdyti politiką. Todėl tai iš principo man pasitikėjimo nekelia. Aš tai pamirštu tokių dalykų ir visi tie, kurie elgėsi neadekvačiai tos koronaviruso temos tame laikotarpyje, tai aš juos visus atsimenu ir aš be abejo juos jais politiškai visiškai nepasitikiu. Nes tie, kurie sugebėjo diskriminuoti iš tiesas žmonių grupės vien dėl to, kad jie nepakluso kažkokiam neiškiam diktatui, nenorėjo nešiot kažkokius skepetėlių ant veidų, kurie nenorėjo susileisti savo kažkokią medžiagą neaiškę ir juos diskriminavo, jie jautėsi kaip kokia juodukas, kur nors tarpukario laikų Jungtinės Amerikos valstybėse, kur ten, žinai, tik tai baltiesiams, o tu čia vaikštai netos spalvos ir tu negali užeiti į kavinę, negali sėsti ant suolo, tai panašiai jautėsi žmonės, kurie neturėjo to vadinamojo galimybių paso. Ir tie žmonės, kurie remia tokią politiką, aš jas iš principo negaliu pasitikėti. Taip dalys, va, tokių, kaip ir minėjau, šalia valstiečių atveju, Rimas Jankūnas, ten Žydrūnas Savickas, Vėgėlė, jie visi galėjo nueiti į tą partiją, kuri būtent pradėjo tą karantininį periodą. Jie lyg ir kritikavo, bet kai atėjo laikas daryti politinę karjerą, jie visi gražiai suėjo į tą partijėlę ir užmiršo visas nuoskaudas. Na, aš galbūt tai nebūsiu radikalas, bet aš tokių nuoskaudų nepamirštu. Tai aš nepasitikiu praktiškai visais judėjimais, nes jie mano kise susimovė. Na, einam prie visų likusių partijų, kurios formavo vyriausybę šią kadenciją. Konservatoriai, Liberalų sąjūdis ir Laisvės partija. Konservatoriai be abejo jie gaus tam tikrą savo balsų kiekį. Ir čia įdomus yra faktas, kai kurie mūsų auditorijoje žmonės šneka apie tai, kad nereikia balsuoti, nereikia dalyvauti tose rinkimuose, kai yra tokie
pseudo opozicionieriai, kurie ragino žmonės nebalsuoti. Žiūrėkit, mėlyje, gali galvoti, ką nori, bet reikia suprasti elementarų dalyką. Konservatoriaus rinkėjas visada ateis. Ir tada labai esminis dalykas daros. Ateina konservatorių balsai ir tiksliau yra kitas bendras žmonių aktyvumas. Ko žmonių aktyvumas didesnis, to konservatorių partijos naritas atneštas balsas yra menkstai vertė. Ko žmonių mažiau, to konservatorių partijos kiekvienas balsas tampa vertingesnis ir taip to jie gauna daugiau vietų Seime. Jeigu mes norime, kad konservų visokių laisviečių, nes laisviečių irgi yra priklausomi nuo aktyvumo, būtų kiek įmanoma mažiau, tai reikia, kad kuo masiškiau žmonės ateitų rinkimus. Čia net didelių skirtumų nėra, už ką jie balsuoja. Gali net ir gadinti biuletenius, jeigu visiškai jie nenori už kažką balsuoti, bet pas esmėtas aktyvumas. Kuo daugiau procentaliai žmonių ateina, to procentaliai mažėja konservatorių vertė mandatų skirstime. Tai yra mandatas, tai yra Seimo narių vieta konkreti. Nes būtent ta Laisvės partija ir konservatoriai jie turi labai limituotą balsuotojų skaičių. Jie, nu, dėl Laisvės partijos nežinau, bet dėl konservatorių jie visada ateis, bet jeigu ateina daugiau žmonių, jie juos persveria, nusveria. Bet jeigu ateina mažai žmonių, tada konservatoriai tapa, na, reikšmingesnė partija ir jie pasiema daugiau mandatų, negu šiaip pasiimtų prie normalaus aktyvumo. Todėl, vis dėlto, norint atsikratyti konservatorių, reikia tiesiog nepatingėti, sugebėti nueiti iki rinkimių apylinkių. Na, Šimonytė sakė 21 metais, kurie yra nepatenkinti šia valdžia, laisvai galės per šitą ateinančių Seimo rinkimus, kurie vyksta dabar, gali susirinkti naują valdžią. Tai mes palinkėkime, kad tikrai šitą koaliciją, trijų mergelių koaliciją, kurią kai kurie vardina, na, nugrūstume toli, toli į istorijos savartyną. Daug aptarinėtų partijų tikrai nesinori, tai partijos, na, jis ganėtinai žalingos ir toksiškos. Konservatoriai įvedė, sugebėjo iš šios Seimo rinkimus atsivesti žmogų, kuris yra dabar teisiamas už pedofiliją. Čia beje ne vienintelis atvejis konservatorių partijos istorijoje, kad nuo ateityje prie to grįšiu, nes yra buvo ir daugiau teistų už pedofiliją. Yra daug irgi nešvariai sustepusiais korupciniais ryšiais kitos irgi jau partijose, nors jie deklaruoja, kad yra labai skaidri vyriausybė, bet iš jos iš jų paskos sklenda toksai neiškus kvapelis. Ir jos gelbė tik tai, kad jie iš tikrųjų sugebėjo savo rankas suimti tą vadinamąją žiniasklaidą, iš tikrųjų mediją, todėl nevyksta normalų žurnalistinį tyrimų jų atžvilgių. Bet kuo jie labiau praras politinę įtaką visur, kur tik įmanoma, to greičiau ateis metas, kada pradės kilti viešumą jų pridaryti darbelį. Tam reikia jos eliminuoti iš Seimų, iš savivaldybės ir iš visur kitur išloti iki benefienį, kiek tik įmanoma, greičiau. Taip konservai jie yra profesionaliausiai žiūri taip iš partinės kovos organizavimuose metodais. Jie yra profesionaliausiai ir geriausiai išmokę kovo dėl valdžios. Jie augina savo jaunimą. Jie stipriai dirba gatvėje, dirba su savo bendruomenėmis. Iš tą reikėtų stebėti, tą reikėtų išmokti ir pritaikyti normaliems ateities judėjimams tam, kad iš tikrųjų į juos pačius įveiktume jų metodais. Nes, nu, jie moka dirbti, jie be abejo daugiausiai ir pinigų išleidžia rinkimams, bet ir šiaip išdirbė visą sistemą, kaip pasiekti tą savo rinkėją. Todėl, vėlgi ir minėjau, norime su jūs permušti, reikia ateiti kiek manoma daugiau, kad balsuotų žmonių. Liberalų partija irgi jie laikosi ant tokio vyresnio, daugiau jau amžiaus smulkio buržuazinio miestiečio, tokio verslininko, o Laisvės partija yra daugiau tokia jaunimėlio partija, Vilniaus partija, atskirų ten galbūt ten dar miesto, gal Klaipėdoj dar kažkiek, dar kažkur. Tai yra irgi balansuojant ant patikimo partiją. Ir aš nenustepčiau, jeigu bus didesnis aktyvumas, kad jų šių metų Seime nebus. Ir na, ir to norėtųsi jiems palinkėti. Na ir paskutinė yra Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, Krikščioniškųjų šeimų sąjunga. Gana sena partija, kuri ieško būdų kaip išlikti, nes jie dabar jau, kaip matote pavadinimą, jie yra ne vien Lenkų akcija, bet ir Krikščioniškųjų šeimų, tai jie nori pritraukti lietuvio kalbių balsuotojų. Anksčiau suvalgė kelias rusų partijas, kad bandydami rusus prisitraukti Lietuvos. Bet ką jie padarė labai kritinę klaidą šiuose rinkimuose, tame, kad nesugebėjo su Eduardu Vaitkum susisiekti ir padaryti bendrą sąrašą. Iš to būtų išlošę būdų tiek tas pas Eduardas Vaitkus, tiek ir ta pati Lenkų rinkimų akcija. Jie sujungė jėgas, padarė normalią strategiją, galėjo pretenduoti kokį 7 ar net 10% balsų. Lietuvos Lenkų, Lietuvos Rusų ir Lietuvos, kaip mes įvardiname, vatnikų balsų surinkti. Sukoncentruoti į vieną daiktą visus balsus. Bet nežinau, dėl kurių priežasčių tas nepavyko, aš manau, kad Lenkų rinkimų akcija bijo rizikuoti, jie tiesiog, na, yra tokie irgi
sena partija, gerai įleidusi šaknys į Vilniaus rajoną ir visus aplinkijos tos Vilnijos rajonos savivaldybės, tikisi jie ten per savo vienmandatinės išeiti, turėti kažkiek vietų, gerai sustovėti Europos parlamento rinkimus, ką ir padarė iš komendiruoto Maševskį. Jie turi tokį planiuką, kaip susikurs savo darbo vietas aplinkui ir nekelia kažkokį didesnių politinių ambicijų. Todėl jie natūraliai bijo per daug įsišokti, kad negautų per galvą, nes 20 metų Seimo rinkimuose Tapino pavidalu, kai Tapinas įsikišo rinkimus, taip jiems pavyko pakelti rinkimų aktyvumą tose regionuose, kurioje Lenkui daugumą sudaro. Na, ne tai, kad daugumą sudaro, bet ten, kur Lenkai dažniausiai išrenkami. Ir automatiškai Lenkams iškart krito rezultatas ir jų frakcijose jame nesusidarė, buvo tik keli žmonės per vienmandatinės išrinkti. Jie dabar bijo per daug įsišokti, kad vėl negautų panašių akcijų. Dabar panašią akciją Skirmantas Malinauskas pritaikė Lietuvos liaudės partijai. Kiek tai bus efektyvų, tai pamatysime spalio 14 dieną. Tai va, tokios politinės partijos yra apžvelgtos, tikrai kitą kartą galbūt per kitus rinkimus norėtųsi apžvelgti dar labiau išsamiau. Aš jau buvau atsidaręs visokių personalijų, kurias norėjau aptarinėti, bet tiesiog aš jau neturiu nei laiko, nei jėgų, nei noro, tai nepykit, kad aš tikrai detaliai nenersiu šitos politinės partijos. Dar galvoju kelias laidas iki rinkimų padaryti, paskutinių šūvių šauti. Na, po to mes spalio 14 dieną vienai per kitaip pažvelgsime rezultatus. Galvoju apžvelgti Lietuvos liaudės partijos atskirai rezultatus, nepriklausomai nuo to, koks bus rezultatas. Na ir po to vėliau, jeigu bus geresnė nuotaika, apžvelgti visą bendrą pirmojo tūro rezultatą. Po to, aišku, bus antras tūras po 2 savaičių, vien mandatininkai. Ir po to, aišku, kažkas formuos vyriausybę, tai vėl bus galima aptarti būsimus ministrus ir būsimas įvairiausios koalicijas. Tai tokie yra bendri planai. Na, po rinkimų, aišku, grįšiu prie seno tvarkarašio. Sieksiu, kad būtų bent kartą savaitę žinios, sieksiu, kad bent kartą savaitę būtų informacinė inforabos laida. Grįšiu prie bandymo kurti dokumentiką ir, na, be abejo, visokias įvairiausias aktualijas ir išplėsti pokalbių skyrių, kad kiek įmanoma daugiau žmonių, kurie galbūt negirdimi viešoje erdvėje, bet yra įdomus, kad jas būtų galima įgarsinti. Tieko bendros informacijos, spauskit patiktuką, dalinkitės vaizdo įrašus. Na, o spalio 13 dieną nepatingėkite ir pasirinkite skaičių. Sėkmės mūsų visiems draugai ir pasimatysime ateinančiame vaizdo įraše. Iki.